Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato augintinių priežiūros centras Barkvilis. Čia visga laimingos uodegos. Labadiena, mėly žinių radijo klausytojai, Lina Luneckienė prie mikrofono ir kviečiu klausytis laidos Ekspertai pataria, kurioje šiandien mes kalbėsime apie gyvūnų viešbutį. Tie, kas turite augintinių, raginu tikrai suklusti, nes bus įdomu ir labai labai naudinga. Sužinosime, kodėl besinaudojantis viešbučio paslaugomis gyvena ne tik ramesnį gyvenimą, sutaupo laiko, bet padaro mažiau klaidų gyvendami su savo mylimu augintiniu. Man labai smagu pristatyti laidos pašnekovę, augintinių priežiūros centro Barkvilis įkūrėja Daina Jermalavičienė pas mus šiandien studijoje. Sveiki. Sveiki, sveiki. Taigi, Daina, jūs įsitikinusi sakote, kad tie, kurie naudojasi augintinių priežiūros paslaugomis, gyvena kur kas ramesnį ir laimingesnį gyvenimą. Kaip čia taip yra? Kaip čia su ta laime ir jūsų viešbučiu susiję reikalai? Koks čia tas santykis yra? Ne tik su viešbučiu, nes vat, Barkvilis tai yra ne tik viešbutis. Kur kas tai yra, plačiau aš. Taip, tai yra priežiūros centras ir vien tai, kad mes esame centras po vienu stogu, tai yra viešbutis, yra darželis, yra spa, arba kitaip vadinama kirpikla, yra dresūra, yra prekės. Žodžiu, visa socialinė infrastruktūra augintiniams. Taip, sukurta augintiniam, taip. Tai vien tai, kad yra po vienu stogu, tai jau taupo laiką, automatiškai ramybę suteikia, nes atvykus, tarkim, į kirpyklą, tuo pačiu galima apsiprekinti prekėmis, ten maistų, skanėstai, žaisliukais, viskas. Jums nereikia kažkur galvoti, toliau važiuoti, arba atsitikus laimiai, arba nelaimiai. Kaip sakau, laimė, tai jeigu dukra jūsų tuokėsi, visa giminė dalyvau šventėje, o kas pabus su šuniu, ar ne? Ir kai nereikia galvoti, kas pabus, kai jūs žinote tiksliai, kad yra Barkvilis, pasirūpins, arba nelaimė, tai yra laidotuvės, yra ligoninė, nu bet kas. Tai, kad jums nereikia ieškoti, rūpintis, tai jau yra ramybė, tai jau yra ir laiko sąnaudos mažesnės. O kad mažiau klaidų padaroma, tai kai dirba specialistai visų sričių, tai augintinį nuo pat pirmų dienų yra ženkliai lengviau ir taip yra išvengiamos klaidos, kai turi su kuo pasikonsultuoti. Nes atsakingų šeimininkų būti mesgi negimę, ar ne, mums reikėtų mokytis. Ir ne mes visi negalim viską žinoti. Būtent, taip, tai konsultuojantis su specialistais tikrai išvengiama yra klaidų, kurios yra padaromos ugdant šunį arba katę. Daina, apie klaidas mes šiek tiek vėliau pakalbėsim, bet dar noriu suklausti, ar lietuviai ieško tos ramybės ir tos laimės? Tikrai taip. Tikrai taip. Daugėja tų, kurie naudojasi tokiomis paslaugomis kaip jūs. Taip, kai mes įsikūrėm prieš, dabar jau lapkritį bus 8 metai, tai pradžioje kiek turėjom, kokį ratą, srautą turėjom ir ką mes dabar turime, tai tikrai mes buvom pradininkai, tada dar tikrai nebuvo tokio lygio paslaugų Lietuvoje visai ir retas, kuris net galėjo pagalvoti apie tai. Ir jiems labai keista buvo, kad šuniai viešbutį, nu jau ne, ar ne? Minėte takos, minėte didelis takos šiandien pionieriškai. Dabar jau tik įsigijus augintinį, jau yra normalu eiti pratinti prie įvairiausių paslaugų į darželį, į viešbutį, net į kirpyklą, kai atveža jau atsakingi šeimininkai, pirmiausia sako, ar galime pasipratinti. Sakau, taip, pas mus ir yra atskira paslauga pratinimo. Jie iš karto nenumeta to augintinio, sutvarkykit mum kailį, jie supranta, kaip yra svarbu tinkamai tai padaryti. Tai taip. O kalbant dar apie paslaugų spektrą, veterinaro paslaugos pas jūs yra? Ne. Čia jau atskirai visai. Veterinarai teikia mums paslaugas, tai yra, jeigu kažkas atsitinka, tai tikrai mes turime, su kuo bendradarbiavome, jie mums tikrai padeda, bet veterinarijos klinikos po mūsų stogų dar nėra. Daina, grįžtant prie tokios kokybės, grįžtant prie būtent lietuviškos augintinių priežiūros centro viešbučio, vis tiek norisi man sakyti viešbutis, nes labai gražiai skamba ir visiems labai aišku. Ar tiesa, kad būtent jūsų viešbutis, galim šiek tiek praplėsti, na, lietuviški viešbučiai, nes jau dabar jų daugiau yra, ar ne, yra aukštesnės kokybės, negu pavyzdžiui, tokiai Šveicarijoje? Tai, žinokit,
turėjom kartą lietuvius, kurie Šveicarijoje gyvena, jie atvažiavo su savo augintiniais ir paliko pas mumis šuniukus du. Ir pamatė, kokiose sąlygose gyvens jų augintiniai, koks yra asortimentas paslaugų, kaip visa tai yra daroma. Jie taip nuoširdžiai sako, jūs aplenkėt šveicarus, nes nu, parodykit man šalį, kurioje į gyvūnų priežiūrą įeina ne tik jo fizinė sveikatos stebėsina, bet ir emocinė. Mes stebime kiekvieno augintinio emocinę būklę, šalia fizinės, ar ne? Ar jam viskas gerai, ar jisai sveikas, ar nėra kažkokių tai pokyčių, mes taip pat stebim, kaip jisai jaučiasi. Tai vat, kiek pasaulyje yra tokių viešbučių, kurie tai daro, ar ne? Taip pat, kaip yra įrengtas viešbutis, tai yra net langai yra tam tikro aukščio tam, kad augintinis būtų saugus, ar ne? Vidus įrengtas taip, kad jisai negalėtų susižaloti. Lauke speciali danga, dirbtinė žolė tam, kad visą laiką galėtumėm higieną palaikyti, ar ne? Nes jeigu bus natūrali žolė, nu, yra sudėtingiau. Visa tai yra būtent dėl gyvūnų gerovės ir tai yra Lietuvoje, tai vat tie išėjai, jie tikrai labai labai nustebo ir jie tai su tokiu malonumu, kad vat jų gimtinėje yra toks aukštas lygis gyvūnų priežiūros ir jokių narvų, kas ten dar tokio, kur vat, individualus dėmesys kiekvienam augintiniu, kiekvienas turi auklytę, kuri rūpinasi, kad jis būtų laimingas, ten žodžiu daro viską nuo protinės iki fizinės veiklos, labai labai daug. Ir tarp kitko, gyvūnų viešbutis, vat, kai mes įsikūrėm ten prieš 8 metus, mes pasivadinom gyvūnų viešbučiu, bet dabar manau, kad mes padarėm didžiulę klaidą, nes aišku, po mumis ten visi viešbučiais vadinasi, bet kai žodis viešbutis, dažniausiai asociacija yra su kuo? Su kambariu, su kambariu tvarkymu ir, nu, geriausiai atveju su pusryčiais. Kas vyksta gyvūnų viešbutyje? Taip, kambariai yra jaukus, kiekvienas turi atskirą savo, nu, panašumas yra su žmonių viešbučiu. Kambarių tvarkymas ne vieną kartą per dieną. Minimum 2, o kartais pagal poreikį, jeigu ten šuniukas jaunas, gali po savim padaryti, tai tvarkoma yra palei poreikį. Maitinimas, gi einame, maitiname, žiūrime, kiek išgėrė, kaip suvalgė, kaip suvirškino, visą tai stebim, fiksuojam jo sveikatos būklę. Pramogos visos sudarytos pagal jį. Jeigu pati pradžia būna viešnagės, jisai dar adaptaciniam laikotarpiui, veiklos bus vienokas. Gali būti, kad jisai nenorės su niekuo bendrauti, ten reikės mėgsti ryšį ir taip toliau. Jau vidurie viešnagės, jau jisai atsipalaidavęs, jau jam galima kompaniją parinkti, kad jisai jau laiką leistų tarp savo ten tų gintai. Žodžiu, ar tai viešbutis? Gal stovykla? Čia svajonė jūs ką pasakojate, aš jums pasakysiu. Jūs dar tik pasakyt, aš galvoju, tai viešbučiai, kurie žmonėms skirti, labai labai atsilieka apie vaikų darželius, tai iš viso kalbos nėra. Tai, bet aš galvoju, tai galbūt yra labiau kaip vaikų stovykla, ar ne? Tengi yra visos pramogos, tai yra bendravimas su bendramžiais, maitinimas yra, bet ir tai dažniausiai stovyklose tada jau yra gyvenimo sąlygos prastesnės. O čia yra viskas viename ir tikrai aukštam lygyje. Ir sakau, nu, duočiau prizą tam, kuris rastų tą žodį atitikmenį, kuris labiausiai atitinka mūsų tą veiklą, ar ne? Nežinau kas, stovykla, viešbutis, kas? Gal reikia iš vis naują kokį pavadinimą? Konkursą paskelbkite. Taip, sakau, reikia gal kažką paskelbti. Žodžiu, jeigu kas klauso turit mūsų laidos. Turit kokių idėjų minčių, taip, jeigu siūlykit pavadinimą, kuris labiausiai atitiktų apie tai, ką dabar Daina papasakojo. Tikrai labai labai įdomu ir jau net norisi važiuoti pasižiūrėti, kas ten pas jūs per... Na, vadinkim dar kol kas viešbučiu, jau kai turės naują pavadinimą, tada jau bus naujai skambės, ar ne? Ir Daina, grįžtant dabar prie jūsų virtuvės ir grįžtant prie tų tam tikrų jau labiau specifinių momentų, įdomu, kas greičiau adaptuojasi? Katės, šunys? Ir kitas klausimas, ar tik katės ir šunys gali naudotis jūsų viešbučiu? Kaip čia yra? Mhm. Prieš įkuriant, turėjau tokią išankstinę nuostatą, kad tikėtina su katėmis bus sudėtingiau, nes nu, jos nėra tokios socialios. Vaikšto po vieną. Taip, jos vaikšto po vieną, jos yra pripratusios prie savo aplinkos. Bet praktika parodė visiškai priešingą. Dažnu atveju katės greičiau adaptuojasi, nes
Katės neturi tokio prisirišimo prie konkretaus žmogaus. Taip, jam reikia tiesiog, kad jomis kažkas pasirūpintų, kad suteiktų saugumą, maisto duotų, ar ne, kad sutvarkytų tualetą laiku. Viso to. Jeigu jos jaučiasi saugiai, jos greičiau adaptuojasi. Nesakau 100%, visko yra, kaip ir pas šunis, taip ir pas katės, bet katės mane tikrai stebina, kad jos, nu, pas mus kiekvienas augintinis, kiekvieną dieną yra filmuojamas ir keliamas į storius. Instagramo, Facebooko, kad šeimininkai matytų, jie yra kažkur toli, bet jie kiekvieną dieną mato savo augintinį ir pagal kūno kalbą jie gali pamatyti, ar jam viskas yra gerai. Tai peržiūrėjus mūsų tos storius vadinamos, matosi, kaip katės jos tikrai mėgaujasi. Atsipalaidavusi, žodžiu, toksai servisas, tai kur čia nesi. Būtent. Komfortas suteikiamas, o šunys vis dėlto jie labiau stresuojantis. Nėra, kad labiau stresuojantis, sakau, visko pasitaiko, bet šunims yra atskiras procesas, kaip įvesti į naują aplinką. Kaip pripratinti, kad pasaulis egzistuoja ir be šeimininkų, ar ne? Nes čia yra labai stipru, kai jie prisiriša prie šeimininkų ir kur šuniuką be nuvežė, ar pas giminės, ar į viešbutį, bet kur jisai liūdės todėl, kad yra atskirtas. Tai todėl yra atskiras procesas, kaip taisyklingai įvesti naują aplinką. Taip. Tik tai šunis katės pas jūs svečiuojasi, ar vis dėlto turit ir... Triušiai, jūros kiaulytė, žodžiu, yra ir kitų gyvūnų, kuriuos mes prižiūrim, tiesiog, kad jų yra daugiau katės, šunis sudaro tą didžiąją dalį, bet tikrai tarp mūsų priežiūros yra, teikiam priežiūrą ir triušiam, ir jūros kiaulytėm, žodžiu, ir kitiem naminiam gyvūnam. O Daina, sakykit, kiek pas jūs vienu metu gali svečiuotis svečių? Esam tikrai labai labai mažas viešbutis, lyginant, jeigu žiūrėti kaip Didžiojoje Britanijoje arba Amerikoje, ten yra didžiuliai viešbučiai, dar va, kuo mes skiriamės lyginant su kitomis šalimis, kad pas mus yra pakankamai nedideli viešbučiai su dideliu kiekiu personalo. Užsienyje yra įprasta, kad vienai auklytei tenka 25 šunis, tarkim, arba ten, jeigu 15 tenka, tai čia jau skaitosi kaip jau labai aukšto lygio viešbutis. Tai pas mus yra 9 kambariukai dideliem šunim, 9 kambariukai mažom veislėm. Uh-huh. Tai vat iš viso 18 kambarių, tai gali būti šiek tiek daugiau augintinių, jeigu į vieną kambariuką yra vienos šeimos, tarkim, šeima augina, taip, du jorkšyrus, jie eina į vieną kambarėlį, tai vat gali būti šiek tiek daugiau negu kad 18, bet šiaip orientuojamės į 18 šuniukų. Ir 8 katės. Gali pas jūs vienu metu būti svečiuotis ir mėgautis to, ką jūs čia dabar mums taip gražiai papasakojate. Daina, dabar apie šviesoforą. Šviesoforas augintinių viešbutyje. Kas čia, apie ką mes čia... Kaip jis susijęs su gyvūnais, ar ne? Kaip iš čia, kai ten kelių eismo taisyklių mokinasi. Kas tai yra? Kas tai per metodas? Ir aišku, ką daryti, kad tas šviesoforas būtų visiems prieinamas. Tikrai. Visiems žalias, nes kaip mašina važiuoja, nori to žalio tunelio, kaip bebūtų. Tai kaip, kaip čia yra? Tai va, kaip pasakau, kad šunim yra atskiras procesas, kaip įeiti į naują aplinką, kaip prisipratinti. Tai va, tas šviesoforas, jisai ir atspindi. Žodžiu, pas mus, norint palikti šuniuką su nakvyne, nu, į tą viešbutį, pirmiausia, atvažiuoja pas mus į dienos centrą. Tai yra ryte atveža šuniuką, vakare pasiema ir mes visą dieną testuojame. Mes žiūrim, kaip jisai jaučiasi toj naujoje aplinkoje. Ar viskas yra gerai, ar jisai greitai adaptuojasi. Ir jeigu viskas gerai, mes uždegam žalią šviesą ir sakom, viskas, galite naudotis mūsų paslaugomis, tai yra likti nakčiai, šuniukas gali drąsiai, saugiai, viskas, mes juo pasirūpinsime. Jeigu matom, kad jam reikia dar laiko priprasti prie naujos aplinkos, kad užmėgstų ryšį saugliai. Taip, nes pirmą kartą jis gali pagalvoti, kad tai yra veterinarija ir jisai gali laukti kažkokių nemalonių procedūrų, arba jam ta aplinka gali pasirodyti nesaugi, nors ir kaip mes geranoriškai nusiteigę, bet vis tiek. Tai šuniuk gali tekti
dar kartą apsilankyti, tai yra geltona šviesa uždegama ir sakom, kviečiam dar kartą, kad jisai atsipalaiduotų pilnai ir pradėtų mėgautis tuo, ką mes siūlome. Bet būna atveju, kai mes uždegam raudoną šviesą ir tuomet sakome, kad jūsų šuniukui tiesiog nerekomenduojam viešbučio veiklos, jam iš viso geriausia būtų iš savo namų teritorijos niekur neiti, nes jisai nematęs, tarkim, yra pasaulio, tik tai gyvenęs savo kieme, tai tuomet jau rekomenduotumėm, kad ar ateitų kaimynai prižiūrėti, arba auklytę samdyti, kuri ateitų. Jie tiesiog negali toj svetimoje aplinkoje būti. Taip, jiem yra tiek didelis stresas pakeitus aplinką, arba tai būtų toks didžiulis darbas pripratinti prie naujos, nes mūsų tikslas yra, kad šuo suvoktų tą barkvilį kaip antrus namus. Kaip jis į namus eina atsipalaidavęs, taip ir į barkvilį jis eina su pasimėgavimu, džiaugsmingas, ar ne? Taip, tai va toks yra tikslas. Tai kaip ir galim pasiekti, visada, nebūna taip, kad neįmanoma, bet yra tokių augintinių, kur pas mus vežia ir 3 mėnesius tam, kad pratinti. Tiesiog kiekvieną trečiadienį lankėsi pas mus šuo su šeimininku kartu tam, kad jisai galų gale pripažintų, kad tai yra antri jo namai, ar taip, ne? Ir jisai ten, ir jis po 3 mėnesių nepriprato, kaip supratau, ar priprato vis dėlto. Perlaužėm iki tie, kad tai yra saugu ir jam, ir mum likti su nakvyne, bet kad jisai mėgautųsi, ne. Nu, tai yra šuo su didžiulė istorija, ten prieglaudoje, taip toliau. Yra tokių atvejų, taip, bet sakau, kartais netgi pasiūlom šeimininkam, kad nu neverta, nes nu 3 mėnesius reikės tai dirbti, arba ne, mes laiko net negalim pasakyti, kiek truks, ar ne, čia jau nuo augintinio priklauso. Mes galim įdėti didžiulės ir mes įdedam didžiulės pastangas, kad kuo greičiau augintinis adaptuotųsi, bet mes ne burtininkai, ar ne, mes negalim padaryti stebuklų. Taip. Mm. Tai va, tai ta šviesoforas, jisai reikalingas yra tam, kad jisai sukurtas buvo gyvūnų gerovėje, va grinai, kad jie jaustųsi gerai ir mes esame ta kompanija, kuri galim pasakyti, dėl šito augintinio gerovės mes nerekomenduojame jam kirsti savo. Ir šeimininkai tie, kurie galvoja, kad jų oi, tik jau ne mano augintinis, jisai tikrai labai pripratęs ten, ar prie namų, ar prie manęs, žinokit, ne. Maloniai nustebina, kad jam gerai visai tam viešbutį, ar ne, ir be savo šeimininko. Būna taip, o būna tas, kuris sako, oi, mano tai visur su manim keliaujas, pilnai atsipalaidavęs yra, taip, su jumis. O jūs patraukime, vat, šitas kintamasis išeina, ir viskas, kas jau gali, griūna. Taip, reikia iš naujo. Tai va, tai šviesoforas yra apie tai, kad taip mes ir pasiekėm, kad gyvūnai pas mus būtų laimingi, tai va, būtent šito šviesoforo dėka, aišku, čia yra vienas tik tai iš, yra daug sudedamųjų dalių, taip, kodėl pas mus jie gerai laiką leidžia, bet šviesoforas yra vienas pagrindinių. Čia kokybė jūs užsigarantuojate, kad tikrai jau pas jūs pasiliks ir jau jam bus tikrai labai labai smagu. Ir dar nežinot, ką noriu klausyti, etatinių savo svečių turite, kurie nuolatos pas jūs kars nuo karto vis grįžta. Turim netgi svečius, kurie šiaip gyvena Majamyje, bet kai jie grįžta į Lietuvą, jie visą laiką pas mus iš karto atvažiuoja, prisistato, žodžiu, tiek į kirpyklą, tiek į dienos centrą, jie yra pirminiai mūsų klientai ir va iki šiol lanko. Taip, turim labai daug draugų, kaip mes jau vadinam jos draugais, kurie nuo pat pirmų dienų su mumis ir dar vis važiuoja periodiškai kartą per mėnesį arba kas 2 mėnesius, bet visą laiką pas mus pasirodo. Nes tikslas ir yra, jeigu įsigijai augintinį, susirask tokį kaip barkvilį, susidraugau su juo gyventi, taip, ir teisingai taip, gyventi. Įtrauk į savo, kaip mes turim savo gydytojus, kaip mes turim ten kitus specialistus savo gyvenime, taip pat įsitraukti ir vat, gyvūnų priežiūros tokį vat, tašką ir su juo kartu ugdyti. Ir tada, vat, tada tikrai ir rūpešių mažiau, ir laiko daugiau yra, ir jie daugiau savo leidžia ir keliauti, todėl kad nu, tikrai, jeigu neturi tokios vietos, tai apriboji savo tą keliavimą iki maksimumo, todėl kad yra visą laiką širdis skauda palikti augintinį, bet kai palieki, kaip aš sakau, širdis neturėtų skaudėti, nes jūs ką tik savo augintiniui
nupirkote tokias nuostabias atostogas. Čia... Čia džiaugtis reikia, ar ne? Čia kartais netgi šeimininkui daugiau gal reikėtų psichologinės adaptacijos negu jo augintiniam. Ir Daina, žinote, prakalbot apie kirpyklas, šunų kirpykla pas jūs yra ir toks tada klausimas, ar kirpti šunis turi tik tai ilgą plaukiai? Čia mitai, ar vis dėlto ir trumpa plaukiai turėtų prisižiūrėti save? Pas mus netgi vadinasi ne kirpykla, o spa. Ir tą spa parinkau pavadinimą būtent todėl, kad jeigu kirpykla, tai jau asociacija, kad reikia kirpti. Taip, vienareikšmiškai. O kai jau spa, tai jau ir... Plačiau vis. Plačiau, taip. Tai va tas plačiau ir yra, nes kailio priežiūra reikalinga ne tik kerpamom veislėm ir ne tik ilgaplaukiam. Panašiai kaip žmonės. Žmonės, jeigu turi plaukus, nu visi eina į kirpyklą, taip? Tas pats yra saugiai. Ar kitų momentų gyvenime tikrai. Taip, jeigu ilgaplaukia, tai kas 3 mėnesius gali sauliais galiukus pakirpti. Bet jeigu jau trumpais plaukais, tai jau žiūrėk, vos mėnesį iškenčiam ir jau lekiam pas kirpėją. Tas pats yra su augintiniais. Trumpa kailiai, tai yra tas, kas turi trumpą plauką, lygiai taip pat lankosi kirpykloje, kaip ir kerpamos veislės. Nes dažniausiai, ką žmonės savo augintiniams neprižiūri nagų, nenukerpa tiesiog taip, kaip reikia, ausų, į kailio priežiūrą įeina viskas. Nagai, ausytės, akis, raukšlių valymas, tengi prancūzų buldogai, anglų buldogai, tie, kurie yra susiraukšlėję, taigi viską reikia išvalyti. Ir šiaip, jeigu didelė veislė arba aktyvi veislė, kokį vižlą išmaudyk pas save vonioje, taigi... Suprantat, yra ką veikti. Taip, yra ką veikti. Tai matau, kad jau mes turime baigti savo pokalbį tokį įdomą, tik pabaigai. Ar tik Vilniuje Barkvilis yra, ar kituose miestuose irgi augintiniai turės tokiamą? Kaip mes dažnai sulaukiam šito klausimo. Taip, kol kas esam tik tai Vilniuje. Bet planų turite plėstis ir kitus miestus, tikriausiai, nes ten irgi augintiniai yra. Mes ne tik planų, mes turim mūsų prašo, kad mes atsidarytumėm taip. Kągi, tais ateities planais, sėkmingais planais ir pabaigsime laidą. Noriu priminti, kad ekspertai patarė šiandien kalbino augintinių priežiūros centro Barkvilis, į kurieją Daina Jermalavičienė. Ją kalbino aš, Lina Lunieckienė, ir toliau likite su Žinių radiju. Gražių jums dienų. Laida ekspertai patarė pristato augintinių priežiūros centras Barkvilis. Čia visga laimingos uodegos. Ekspertai patarė.